Vienas. Dabar labai ramiai apsidaryk aplinkui save. Stebėk savo erdvę. Kur atsidūrei, ką jauti aplinkui save. Neskubėk, daug savo laiko atsipalaiduoji. Šilumą tokią užplūstančią jaučiu. Visame kūne ar kuriam nors organe ar vietoj. Kažkaip daugiau gal krūtinės rytis tokia labiausiai šiluma jaučiasi. Ar ta šiluma yra maloni? Jo, iš vis buvo tokia erdvė, net nežinau, kur atrodo tokia, kad čia įvardinti, ramuma, tokia, kad jokio net garso nėra, tokia tylu, taip. Nu, nežinau, faina ir va ta tokia maloni šiluma ir taip krūtinė taip šilto glosto kažkas. Labai gerai. Dabar pabandykim panorizuoti. Kas tau glosto tą šilumą krūtinę? Pabandyk susikoncentruoti ir pabandyk pamatyti, panorizuoti. 3, 2, 1. Ar kažkas išnyra? Toks vaizdas keistas, tai atrodo lyg labai daug rankų čia mane glostytų. Dabar pabandyk savo sąmonės paklausti. Kokios tai rankos, kieno tai rankos? 3, 2, 1. Ateina du žodžiai, mylimas žmogus, mama. Ar tavo mama yra dar gyva? Ne, mama jau yra iškeliaus. Gerai, tuomet pabandyk paklausti savo mamos, ar tai yra ji, ar tai tikrai tavo mama. 3, 2, 1. Ne, mama ne iš šios reinkarnacijos. Gerai. Ar galiu pabandyti ją pamatyti? 3, 2, 1. Ar gali pamatyti jos veidą, jos kontūrus ar spalvas aplinkoje? Kol kas nepavyksta pamatyti. Tiesiog atrodo, tas yra buvimas, laukia to momento, kada aš atkreipsiu ją dėmesį. Tuomet dabar pabandykim pasikalbėti su tavo mama. Dabar aš tau duosiu komandą, aš tiesiog klausk jos, ar tu gali su ją pasikalbėti, ar ji nori tau kažką perduoti, ar ji nori tiesiog pabūt šalia, ar ji tave saugo, ar ji tavo kaip koks, aš nenoriu sakyti kaip angelas sargas, bet globėja tavo, tiesiog ar ji būna šalia, ar ji nori kažką papasakoti. Ne, tiesiog noriu, kad žinočiau jo, kad yra šalia, mane saugo, jo, kaip ir sakai, yra tokia kaip ir globojanti mane šiame gyvenime. Labai gerai. Ar tu nori kažką pasakyti savo mamai, globėjai?
padėkoti labai už tai noriu. Tuomet taip ir padaryk. Jo, aš labai vertinu ir esu dėkingas už tai, kad aš esu čia dabar ir galiu jausti šitą šilumą, šitą meilę ir globą. Mhm. Toks jausmas, kad mes apsikabinam. Labai gerai, šaunu. Labai faina. Labai gražus momentas. Aš irgi jaučiu, kaip man krūtinė pradėjo kaisti. Gerai. Jo, sako, bet dabar turi eit. Paleisk mane. Mm-hmm. Taip, turim šiek tiek judėti toliau. Padėkok savo mamytei dar kartelį. Pasakyk, kad esi labai dėkingas. Žinoma, jau tu pasakėjai, bet pakartok dar kartelį. Ir pasakyk, kad vėliau galbūt kada nors jūs vėl susitiksit. 3, 2, 1. Dabar šaunam į visą kitą erdvę. Išvarę naują šviesą erdvę. 3, 2, 1. Dabar tiesiog vėl iš naujo stebi savo erdvę. Kas išnyra, ką gali pamatyti, ką gali pajausti. Dabar galvoju, ar čia raištis ant akių toksai spaudimas yra, ar tiesiog vat, suintensyvėjęs spaudimas ant akių. Uh-huh. Jeigu nori, tiesiog gali su fizinėm savo rankom pasitaisyti šiek tiek raištį, galbūt atlaisvink, pabandyk ir žiūrėsim tuomet toliau. Ne, čia kažkas kaip būtų, žinai, ant akių uždėta jo kažkoks taip. Uh-huh. Gerai, tuomet eisim pažiūrėti. Dabar aš to suskaičiuosiu dar kartą nuo 3 iki 1 ir tu pabandysi pasižiūrėti, kas spaudžia ar duoda spaudimą tau ant akių. 3, 2, 1. Ar gali kažką pajausti, pamatyti? Gali pabandyti įsivaizduoti tokioje situacijoje veidrodį prieš į save? Ir tiesiog tu žiūri į save tame veidrodyje, ar gali pamatyti savo akis, savo akių sritį. Jo, toks, žinai, kaip būtų kaukė lankas kažkoks uždėtas, kaip nuspaustų kažkaip nematyčiau savęs tame veidrodyje. Mhm. Gerai, dabar pažiūrėkim. Kas to uždėjo tą lanką, tą spaudiklį tokį? 3, 2, 1. Pasistatyk prieš į save. Duok pasąmonį. Per pasąmonę savo tokią komandą, kad tuoj pat atsistotų tas, kas tau uždėjo tą spaudimą, tą lanką prieš į save. Nu, toks kažkoks demonas. Ir žinai, kas jokingiausia, nu jie kažkaip visi jokingi būna. Uodegą pasiėmė savo ir, žinai, kanopą tą į ranką ir dar suka tą uodegą. Toks visai mandras, ar ne, pasitaikė čia mums. Gerai. Jo, patikėt. Bet dabar tu jam tiesiog duodi komandą, gali pasakyti, be jokių diskusijų, kad jisai pasiima tą savo lanką, dabar užsideda savo ant galvos ir tu jį tiesiog be jokių diskusijų meti į juodą skylę. 3, 2, 1. Dabar pasižiūrėk, ar yra kontraktas. Ir jeigu yra kontraktas, tiesiog jį irgi sunaikini ir išmeti į juodą skylę.
pavyko? Jo, žinai, kaip dabar koks jausmas, toks vaizdinys eina, kad čia mane vos nebūtų į kažkokią kaip laboratoriją įsitempę. Ar tai tikrai čia, demonai? Ar tai būtų kaip prieš istoriją vos nerodoma, dėl ko tas viskas atsirado ant galvos. Toks, tai papasakok tuomet. Kaip kontraktą atrodo, kad tu čia esi kažkur tai įsivėlęs ir dabar va toks kaip atsmikilkinių kažkoks būtų kaip davikliai ir ką jie ten matuoja, nežinau. Jo, kiek bet ten, čia ten yra su tavim kartu aplinkui? Ir kas ten tokie? Ar tai demonai, ar tai reptai, ar tai pilkiai, kas tokie? Ar gali pamatyti veidus ar siluetus? 3-1. Aš čia sakyčiau, netgi ne vienas esu iš tokių paguldytų. Ar visi atrodo taip kaip tu? Ar gali pamatyti kosminės būtybės, ar kažkokią specifiką, ar visi vyrai, ar moteriškos kilmės būtybės? 3-1. Yra ir vyriškos, ir moteriškos kilmės. Ir kažkokio kitų kosminių būtybių ir daugiau tokie kaip, nežinau, kas šitie per laborantai, pilkiai kažkokie, kas kitokio, kurie kontroliuoja. Ar gali pabandyti juos aprašyti, papasakot, kaip jie tiksliau atrodo? Vienas tai iš jų, tai žinok, toks vis tik su ragais yra vienas iš jų. Pilkiai su ragais. Ne, toks nežinau, va dabar va, iškilo va tas vienas toks pagrindinis vis tik su ragais. Tai gali būti, kad gal koks demonas yra valdytojas ir jis ten aiškino tiem pilkučiam, ką daryti. Galbūt ir tokiu. Galbūt, bet labai tokios keistos veido formos, nežinau, ir tie ragai tokia forma, kaip iš vieno rago paskui išsišakoja, tai toks nematytas, nežinau, keistas padaras, kažkoks irgi hibridas gal net. Gali būt. Gerai, dabar tuomet pabandyk tu jį prisitraukti prie savęs, tiesiog užfreezing tu jį, prisitrauk prie savęs ir pakambintinėsim šiek tiek, ką jie čia tiksliai daro ir ko jie iš tavęs nori. 3-1. Manipuliacijos vykdomas. Mentalinės manipuliacijos tiesiog žaidžia su mūsų mintimis. Mes kaip šviesos būtybės, kaip kūrėjai, turim labai didelį potencialą. Ir per mūsų mintis, per mus, jie tada kuria realybę, kurioje mes esam gyvenom. Jie naudojasi mumis. Dabar gal gali pažiūrėti, paklausinėk jų, koks tai aparatas, būtent per dažnius, per kažkokias vibracijas, per kažkokius šalmus ar daviklius, kaip jie sukuria tą manipuliaciją proto 3-1. Naudojami dažniai. Tiesiog siunčiamas toks dažnis kaip mintis ir atrodytų, kad tai yra tavo mintis. Ir tu tą mintį vis permastai, pergalvoji ir taip paskui paleidi į eterį, į materializaciją. Dabar gal gali identifikuoti, kur yra ta laboratorija 3-1. Kur tiksliai, ar Žemė, ar Minulį, ar kažkur kitos planetos, ar kažkokia speciali erdvė yra padaryta? Toks jausmas, kad aplinkai kažkoks kaip metalas būtų, tai būtų gal kosminis laivas kažkoks. Tai nėra, kad Žemės erdvė. Kažkas šalia, kaip gal net ir kita dimensija. Ar gali pabandyti pažiūrėti, kuri dimensija 3-1?
pasistatai tokią skalę arba laikrodį ir tiesiog bėga skaičiai. Žinok, kada sustoji, tada... Apie ketvirtą man čia tik tai kažkokia daugiau nepakyla. Gerai. Bet vis tiek, nu, žodžiu, mūsų kažkur, netoli mūsų. Gerai tuomet. Dabar tu išreikši savo valią. Dar žinai, ką pasižiūrėk, ar yra tavo kūnas išskaidytas, ar jie naudoja tik tai vieną tavo kūną, ar yra daugiau tavo tokių egzempliorių pridaryta. 3, 2, 1. Panašu, kad yra gal per kokie 6. Ir visiems daro tą patį, 3, 2, 1. Jo. Gerai. Tuomet dabar tiesiog išreikši savo valią, atsistoji, susirinki visus savo kūnus, susirinki visus savo failus ir išeini iš šitos erdvės. Ir susprogdini, išlaisvini kitas irgi būtybės, duok ir jom žinot, jeigu jos nemato, duok ir jom pamatyti, tiesiog papurtyk ar kažkaip jas pabudai. Ir visi kartu jūs išeinat iš šito laivo. Išreiškia jiems savo valią, pasakai, kad tu daugiau nesutinki čia būti, kad nebūsi eksperimentas, kad nesutinki su tą mentalinę manipuliaciją. Ir jie turi nežintis į juodą skylę su visais savo laivais, visais aparatais, visais kompais, visom programom. 3, 2, 1. Ar pavyko? Vyksta. Gerai. Dabar, jeigu nori, gali tiesiog pagreitinti visą veiksmą. Jeigu nori, gali ir stebėti toliau. Jo, viskas sunyko, tas jų laboratorija. Ir visi tokie dabar žiūrim apstulbę, kaip mes šitaip galėjom pasiduoti. Taip dažniausiai ir būna, kad kai supranti, kai pamatai, tai taip net toks būna wow efektas tarsi. Kaip aš atsidūriu, kaip aš nepastebėjau, kada. Dar gal, žinai, galim pažiūrėti, pabandyk paklausti savo pasąmonės, kiek reinkarnacijų ar kiek laiko tu esi jau, ar buvo iš to laboratorijų 3-1? Ateina toks žodis 3. 3 reinkarnacijos? 3-1. Gerai. Puiku tada. Gerai. Dabar pavyko išmesti tą visą laivą ir tos visos programos ir tos visos failus į juodą skylę. Ar jie liko prieš tave tokie mažiukai? Toks mažytis darinys. Mes kartu su tais, kas ten buvom, tiesiog išstūmėm juos iš čia, iš tos erdvės. Jo. Labai gerai. Į juodą skylę. Gerai. Puiku. Tuomet dabar aš tosiu tau iš naujo komandą ir tu vėl pakeisi erdvę. Šoksi visiškai kitą naują. Tarsi, žinai, kaip būna knyga ir tu vartai lapus. Ir tarsi į visiškai švarų lapą šoksi. 3, 2, 1. Dabar aš norėčiau, kad tu pabandytum vėl pasidėti prieš save tokį didelį veidrodį, jeigu tau išeina, arba gali susikurti, kaip tu nori. Ir tiesiog pasižiūrėk visą savo čakras, nuo pat apačios iki viršaus. Ir pasižiūrėk įsižeminimą ir savo kanalą. Ar gali matyti viską? Jeigu nori, gali tiesiog išsidalinti, jeigu išeina, taip pat. Ir žiūrėk, tiesiog eik ratu aplinkui save. 360 laipsnių kampų ir žiūrėk iš viršaus, iš apačios, iš šonų į save. Stebėk savo visas čakras. Ar gali pamatyti? Ar viskas gerai? Ar sukasi? Ar geros spalvos? Ar gražios spalvos? Ar nėra patamsėjimų?
sukasi ir atrodo net savo kūnu dabar jaučiu, kaip sukasi. Labai gerai. Ar yra įsižeminimas? Nematau, bet sako, yra. Gerai, tuomet. Jeigu sako, tuomet puiku. Dabar pabandyk užversti savo galvą į viršų arba išstabėk iš šonų, ar gali pamatyti savo kanalą. Matau. Šviečia, ar yra tiesus? Taip, tiesus. Gerai. Puiku. Viskas tuomet gerai. Gerai, tuomet dabar aš vėl suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir mes šausim kur nors į bet kokią erdvę, kur nors ar į kažkokią planetą, bet kur, kur tavo pasąmonė nori. Kur tavo pasąmonė nori kažką tau ypatingo ar svarbaus pasakyti. 3, 2, 1. Kur atsidūrė? Jaučiuosi dabar, kaip kokio skardžio kalno būčiau. Gal gali identifikuoti, kur tas skardis yra tiksliai, 3-2-1. Ar tai kažkokia erdvė, ar tai planeta, kažkokia žemė? Tai jo, kažkaip tikrai ne žemė, čia sako, yra. Kažkokioje erdvėje esu. Dabar klausau pasąmonės, ką jie nori šiuo skardžiu, šiuo vaizdu tau parodyti. 3-2-1. Ką tu veiki ant tų skardžių? Grožiuosi. Puiku. Tuomet tiesiog pabandyk apsidairyti aplinkui ir papasakok man, kokį grožį tu matai. Ar matai kažkokią gamtą, ar matai gyvūnus, ar matai kažkokius miestus, ar tiesiog kosmosą matai. Kas išnyra? Tekanti saulė. Saulės patekėjimas. Ar atsidūrė? Šviesa. Ar atsidūrė prie saulės? Jis tu vienas? Ne, saulė yra toli, arba, sakykime, toliau, bet tiesiog tas jos pakelimas, kai nušviečia visą žemę, erdvę, išryškėja kontūrai. Ir va tas grožis. Kaip suprantu, tu atsidūrė prie tikrosios saulės, kuri mums yra dengiama, mes jos nematom. Taip? Taip. Šona. Ir kaip jie atrodo, koks yra jausmas, pabandyk prisipildyti tos energijos. Papasakok man, kaip jautiesi. Na, toks ateina, žinai, kaip tiesiog geriu aš tą energiją. Visą ją savėjimu. Dabar pabandykime. Jie kaip mūsų maistas yra. Taip. Dabar pabandykime tiesiog su jie pasikalbėti. Pabandyk jaus paklausinėti, paklausti, ko nors, kas tau yra įdomu. 3-2-1. Gali klausti, kaip jį jaučiasi, ką jį veikia, ar yra kažkas, ką jį nori tau papasakoti. Ateina tokie žodžiai, kad jį laukia mūsų veiksmų.
turi nubusti kuo daugiau sielų. Ir kai nubus daugiau sielų, kas tuomet įveiks? Ir sako, kai šviesa ateina, tamsa pasitraukia. Pavieniais mes nepadarysime didelio pokyčio. Mums reikalingas masė, masinis prabudimas. Taip. Taip, labai teisingai. Pavienė kova, tai tiesiog įsivaizduokim kovą su drakonu, kuriam vieną galvą nukirti, iš jos išauga dvi. Ir mes tada dar labiau save užspaudžiam. O mums tiesiog reikalinga prabudusių sielų kiekis, kuris tiesiog nustoja paklusti ar tiesiog ignoruoja tai, kas mums yra primetama. Ir jie, negaudami energijos iš mūsų pačių, sunyksta, pasitraukia. O kaip pati Saulė dabar jaučiasi? Pabandyk jos paklausti, kaip ji jaučiasi? Nusiminusi. Ar gali apsidaryti aplinkui, ar gal jūs gali paklausti, ar ji yra dengiama, uždaryti kažkokiai erdvėjai? Kodėl mes jos negalim pamatyti? Ar tai yra mūsų pačių pasirinkimas, kuris nutraukė tą konekciją su ja? Kažkaip čia komplikuotai atrodo. Lyg ir patys esam užsidengę ir čia uždengti. Ir... Dabar gal gali man papasakoti, panorizuoti, kokiu būdu mes esam uždengti, kaip mes esam atskirti. Ar yra, pavyzdžiui, kažkoks instrumentas, ar tai yra kažkoks kupolas, ar filtras, ar suformuota, pavyzdžiui, kažkokia programa tiesiog mumyse pačiu visa, kad mes jos tiesiog nematom, ar užsidengiam nuo jos. Tokia vidinė programa, nežinau, ar gali suprasti. Tokia, žinai, iš vidaus kaip intencija duodama ir jos užtenka. Kaip vyksta tas atsiskyrimas, tas užsidengimas 3-2-1? Įdomu, kaip čia dabar man iššifruoti teisingai tą, nes pirmiausia, ką pamačiau, tai toks, kaip būtų kietas lyg ir kupolas, ar ne, bet paskui taip atrodytų, kad patys dengiamės kažkokiais gobtuvais apsiaustais, negalim tiesiai žiūrėti į saulę. O dabar kodėl tiksliau? Dėl to, kad mes bijom, ar mus tekina, ar mes tokį tamsus ir taip nužemėję vibracijom, kad mums ta saulė yra tiesiog per šviesi ir mes nuo jos bėgam, ar kažkaip slepiamės 3-2-1? Nužemėję vibracijos, nepasitikėjimą savo jėgom. O čia daug labai kažkokių, čia toks kompleksiškas labai visas sudėliota kaip programa, netgi sakyčiau, ar mechanizmas. Tiek visko privelta yra, kad ir dabar atrodo, kad kaip tinkluose mes kažkokios įsipainėje esam ir bandom iš jų ištrūkti ir niekaip nepavyksta. Ar gali atrasti tą pačią pirmą akimirką? Kai būna, pavyzdžiui, tu būni be to tinklo, be to kauptuvo, be
tų filtrų. Sakykim. Man žodis jau dabar kyla ego. Ai, ok. Tai... Viskas aišku. Tai vat nežinau, ar prasideda kažkaip nuo to. Ir paskui kažkokia tai varžytuvės. Taip. Konkurencija tarpusavį, kas ką geriau sukurs padarys ir... Ir pradedam tolti nuo to savo šaltinio. Ir nuo pačios saulės. Jo, ir tada pradedam jau nuo jos palaipsniui dangstytis. Gerai, dabar aš norėčiau, kad tu pažiūrėtum šiek tiek tokį aspektą, tokį dalyką. Pavyzdžiui, gali save paimti arba kitą žmogų iš tos visos masės. Tu nusiimi dabar tą visą gobtuvą, tą tinklą, sumažini ego iki nulio. Tiesiog grįžti tą momentą, kai to ego nebuvo, jis išnyksta ir dabar stebėk, kas vyksta. Kaip vyksta ta konekcija su savim, su šaltiniu ir su saule. Kas vyksta fiziškai arba mentališkai arba dvasiškai, netgi. Kas vyksta? Reisto vienas. Kaip tai atrodo? Mes tokie šviesus tada esam. Dideli. Laimingi. Švara kažkokia yra. Švara, skaidrumas. Tas toks energijos pratekėjimas. Ar, pavyzdžiui, gali pažiūrėti į kankorėžinę liauką, ar gali identifikuoti, kaip jie atrodo tuomet 3, 2, 1? Žiba. Kažkoks ateina dar žodis rūpestis. Rūpestis, meilė. Ar tuomet gali, pavyzdžiui, pažiūrėti, tiesiog pasukti laiką ir pažiūrėti, kai mes esam su ta įžiebta konkurežinė liauka, visiškai be jokio ego, be tų filtrų, susijungia su šaltiniu ir tikro saulio, kaip vyksta, pavyzdžiui, kūryba, kaip atrodo tuomet visa žemė aplinkui 3, 2, 1. Kaip vyksta, pavyzdžiui, mainai tarp mūsų pačių žmonių, kaip kosminių būtybių, tokių išsigryninusių. Kaip mes bendraujam vienu su kitu, pavyzdžiui. Kaip mes gyvenam. Nežinau, man tai viskas tokia atrodo, kaip auksinė spalva nutvieksta. Harmonija. Malonus bendravimas. Bet kad nežinau, mums tada nėra poreikio jokių. Tiesiog mėgavimasis pačio buvimu, pačio gamta, kuri mus supa, dėkingumas. Dabar norėčiau taip pat, kad tu prasuktam laiką ir tiesiog panarizuotum tokį dalyką. Jeigu mes gyventume tokioj būsenoj, taip apsupti vienus kitus tokiom gerom energijom, ar mūsų gyvenimo netempas, bet visok mūsų gyvenimo laikas prailgėtų ir kiek 3, 2, 1? Jo, prailgėtų ir tiesiog pats gali nuspręsti, kiek ilgai tu nori. Ar tau reikia užtenka 100 metų, ar tu nori 900 metų? Wow. kažkaip taip. O dabar čia su mūsų 50-60 kažkoks absurdas yra. Jo. Geras. Dabar va, įdomi tas 50-60.
sako, kitu atveju jūs turbūt neišgyventumėt, išprotėtumėt. Mhm. Nes dabar atmintis dėl to yra atimta, ar užblokuota, gal užblokuota, jinai netimta. Mhm. Nes jeigu jūs prisimintumėt, kas jūs esate, sistema automatiškai pradėtų griūti savaime. Mhm. Ta nesistema, galbūt tai yra sistema, tas gaubtas, kuris dengia šviesą, tą visą šaltinį netgi, jis pradeda dirbti, jeigu visiems sugrįžta ta atmintis, kas mes esame. Mhm. Gerai. Manau, kaip ir viskas aišku yra. Susimažinom. Turbūt nieko naujo nepasakiau. Kaip ir, žinai, žinom visą šitą sistemą, viską suprantam, bet sėdim vis dar to sistemoje. Sėdim kaip ir neprabūtę, arba tik bandom prisiminti kažką. Ir manau, vis kiekvieną kartą labai gerai yra paanalizuoti, bent jau man grįžti ir paanalizuoti, pasižiūrėti tos visus dalykus, kad kažkokia viltį įsižiebti iš naujo, kad tokį kaip restartą padaryti, kad vėl iš naujo atsispirti ir tiesiog nepasiduoti tai daryti. Ir manau, tiems, kurie klausysis tavo hipnozės dabar šiandien, nes tiesiog jiem galbūt duos tos vilties tokios, o galbūt kažką ar naujo sužinos. Nes mes skirtingai visi kažkaip matom, suprantam informaciją. Jo, būtent taip ir yra, kad kiekvienas kalbam apie tą patį, bet netgi balso tembras turi skirtingą dažnį, sakykime, ar ne? Ir, ir paliečia kiekvieną žmogų kitaip skirtingai. Tai kad galbūt 101 išgirs ir tai yra jau gera pradžia. Taip, nes viskas prasideda nuo vieno ir paskui išsiplečia į tą masą. Gerai tuomet. Tuomet dabar aš norėčiau, kad tu paklaustum savo pasąmonės ar saulės, tiesiog ar šaltinių. Kaip mum padaryti dabar iš šio taško, iš šios informacijos, kaip suaktyvinti tą prabudimą, kaip duot padauginti tą informaciją, kad, pavyzdžiui, neišimtų vienas tik tai suprastų ir pagautų šią informaciją ir sukonektantų. Bet, pavyzdžiui, 50, sakykime, 301. Ar mes galim kažką padaryti, ar gali, pavyzdžiui, kažkokį aparatą sukurti, ar gali kažkaip kažkokią šviesą sukurti, ar tiesiog reikia plėštus filtrus. Kaip to pasąmonė dabar parodo? Turim dalintis kažkaip tai vieni su kitais informacija, mhm. bet vien sausos informacijos nepakanka. Turim tai kiekvienas savyje kažkaip tai išgyventi, kad per visus mūsų kūnus tai įsismelktų, tai kiekvieną lastelį tiesiog tuo gyventų, kad tai būtų 100% tavo. Stiprus tikėjimas, kad tu žinai, kas tu esi, tu tiki tuo, ką kalbi, tuo, kas skleidė. Ir aplinka matytų, koks tu esi. Ir taip tada užsikrečia, nuo tavęs užsikrečia kiti. Nelašelio abejonės. Taip. Kada tu tik tai žinai, žinutę tik taip turi žinę, tai dar nėra tiek veiksminga, bet kada jau tu tuo gyveni, tada pradedi spinduliuoti. Mhm. Ir tas spinduliavimas užkrečia kitus. Ir jo, tada tas spinduliavimas tiesiog taip lyg akimi jo nesimato, bet jis yra juntamas. Taip. Ir kiti žmonės tuo užsikrečia. Mhm. Gerai. Dabar gal gali pažiūrėti, kiek tokių spinduliuojančių šviečiančių žmonių šiuo metu yra 301 iš visų žemė. Ar šitam rutuly, kur mes gyvename?
skaičiai nėra labai dideli. Tarp, sako, nuo 15% gal 23, taip. Tokia sviravimo skalė. Taip. Gerai. Viskas aišku. Ok. Nu tai ką tuomet? Dabar aš norėčiau, kad tu sutelktum visą savo energiją, visą dėmesį. Gali paprašyti saulės, savo šaltinio, pagalbos, stiprybės, galbūt kažkokį struktūrą sukurti, kas tiesiog tvirtintų, stiprintų tą šviesą, tų kosminių būtybių buvimą, egzistenciją, tą šviesą. Ir kad tas užsikrėtimas, tas, sakykime, pavadinsiu taip, teigiamas virusas, ar ne, kuris greitai plinta, kad jis greitai plistų, kad jis greitai vyktų, kad mum pavyktų kuo daugiau prabūtinti save iš pradžių, o po to visą savo aplinką. Pirmiausia, artimuosius, ir po to taip viskas išplistų per darbą, per kaimynus, per visus kitus žmonės, kurių mes nepažįstam tiesiogiai, bet galim tiesiog taip užkrėsti, influencuoti, 3-1. Ar kažkas vyksta? Vyksta, taip atrodo tokia, kad būtų kaip pastatytas antena didžiulė ir kažkokia transliacija vyksta. Mhm. Kaip oruporas gal net pastatytas ir tiesiog kalbama apie tai pastovi. Mhm. Ir va, kiti žmonės tiesiog eina, sustoja, žiūri, klausosi, apie ką čia kalbama. Vieni nueina tiesiog, jiem dar nelaikas. A, kiti susimąsto. Taip. Žodžiu, reikia daugiau sklaidos. Taip. Reikia daugiau dalinti šią informaciją, kaip suprantu. Mes niekur nepabėgsim, mes negalim tų žinių laikyti vien tik tai savo. Turim skleisti ją. Čia netgi yra ne mūsų žinias. Tiesiog jos eina pirmos. Mm. Taip, taip, taip. Mes tiesiog kaip ištransliuojam tą visą informaciją. Įrankis kažkoks, jo. Taip, kaip koks tarp kažko, tarp tos tamsos ir šviesos, toksai, kaip ten tena, sakykime. Jo. Gerai, tuomet manau, viskas yra aišku. Išnagrinėjom šį aspektą. Dabar norėčiau, kad tu padėkotum Saulei, savo šaltiniui, padėkotum savo pasąmonei, kad parodė šį nuostabų vaizdą, šią informaciją. Tu dabar visą tą informaciją susidedi į tokį didelį burbulą, integruojasi viską savo. Ir aš to duosiu komandą. Ir mes tiesiog lėksim dabar kur nors aukštai į absoliuto šaltinį. 3-2-1. Ar pavyko atsidurti absoliuto šaltinį? Prie krioklių kažkokiu esu. Mhm. Tai gal ir yra tai šaltinis. Mhm. Tiesiog klausk savo pasąmonės dar kartą. Kur tu atsidūri? 3-2-1. Žodžiai tokie krištolinis. Krioklys, krištolinis šaltinis. Ar tai yra tavo planetos šaltinis, 3-2-1, iš kurio tu išėjai? Ne, tai ne mano planetos. Mhm. Ar gali apsidairyti ir pažiūrėti aplinkui, ar matai kitų būtybių, ar matai kažkaip gamtą, ar pakėlus galvą į viršų, matai gal kosmosą, kitas planetas. 3-2-1. Ja,
Jo, tiesiog esu erdvėje dabar tokia, kur daug skirtingų būtybių atvyksta kaip pailsėti, atgauti jėgas. Čia ir drugeliai skraido, ir kažkokios kaip fėjos irgi skraido. Na, tai manau tikrai tuomet papuolė į universo šaltinį. Jo, kažkokia Super. labai tokia šviesi gera vieta. Super. Dabar pabandyk tiesiog susilieti, įeiti į tą šaltinį, kiek tik tai gali, tiesiog susilieji, kad tas šaltinis tampi tu, o tas šaltinis tampa tavo dalim arba tu. Užsipildyk tą šviesą, tą energiją, pasikrauk ir paprašyk šaltinio to, ko tau labiausiai šiuo metu reikia. Kad jis tau duotų tai, ko tau reikia, ko tu labiausiai šiuo metu trokšti. Dabar tokia kaip vėl šiluma, šviesa užlieja mano veidą. Jo, ir matyti, sugebėti atskirti tai, kas yra tikra, nuo netikra. Išmintis. Ir kokiu pavidalu tą absoliutas tai duoda? Ar duoda kažkokio tiesiog energija užplūsta, ar Tiesiog kaip spinduliai kažkokie ateina. Labai gerai. Šaunu. Dabar gali pasikviesti savo visą šeimą, jeigu nori. Savo žmoną, savo dukrą. Ir Aišku, kad noriu. tuomet pasikviesk, tegul jos ateina, tegul taip pat jos pasimėgauja, tegul jos taip pat pasiima iš absoliuto tai, ko joms labiausiai šiuo metu reikia. Tegul pasimėgauja, visi kartu pasidžiaukit šią akimirką, prisipildykit aukštų energijų. Klausia, ar galime čia pasilikti? Aš irgi kiekvieną kartą to paties Jo. klausiu, bet mane Aš kažkaip žinau, inspiria. esu girdėjęs ne kartą tą patį galvą. Taigi, jau kaip ir turėtų būti aišku, bet ne vis tiek. Aš puikiai suprantu, žinau, nes aš kiekvieną kartą irgi noriu tam pasilikti, aš visur, kur nueinu į tas aukštas dimensijas ar į absoliutų šaltinį, aš visur noriu pasilikti ir kartais aš netgi jaučiu, kad aš verkiu, žinai, netgi fiziškai apsiverkiu, kaip aš nenoriu, žinai, išeiti iš ten, kaip ten gera. Bet deja, mes visą laiką turim grįžti. Bet jeigu tu nori, tu tiesiog gali pabandyti palikti vieną savo dalį ten, tol kol tu pasikrausi pilnai. Tavo artimieji taip pat tą patį gali padaryti. Ir deja, su šia gaida mes turėsim pamažu grįžti į čia ir dabar, iš kur aš su tavim kalbu. Mes, sako, galim bet kada sugrįžti. Taigi, mūsų minties galia yra labai, labai stipri, labai galinga. Tik reikia sukurti intenciją, paprašyti ir mes galim vėl grįžti prie savo šaltinio. Dabar greitai labai norėčiau gal kelias minutės, kad man papasakotum, kaip ta intencija vyksta, kaip, pavyzdžiui, sukurta teisinga intencija. Čia žinai, kad visiems, kurie, pavyzdžiui, klausysis ir klaus, kaip, pavyzdžiui, sukurti tą tikrą intenciją, kaip išreikšti tą tokį norą, prašymą, kaip
konektint vėl su universu. Ar gali paaiškinti man, ar gali pažiūrėti, kaip tai vyksta? Trys du jums. Tiesiog neturėti jokio įsivaizdavimo ar lūkesčio, kad nu, man dabar va, bus taip ir taip, kažkokie tai pojūčiai turės būti, ar aš kažką turėsiu pamatyti. Tiesiog neturėti jokio lūkesčio, jokio išankstinio nusistatymo ir įsivaizdavimo. Tiesiog stipriai panorėti. Jeigu kam sunku, galit suskaičiuoti 3, 2, 1 ir spragtelėti ir sakyti, kad aš jau dabar esu toje erdvėje. Ir tada leisti būti tam, kas yra, kas nutinka tuo metu. Mhm. Tiesiog nereikia susidaryti kažkokio iš ankstinio vaizdinio. Mhm. Jo, nes galite gauti visai ne tai, ko jūs tikitės. Mhm. Ir tada toks gautųsi kaip vadinis prieštaravimas, atmetimas, ar nesusipratimas, ar aš tikrai esu ten, ar ne ten. Mhm. Ir protas tada gali atmesti, nepriimti. Taip. Žodžiu, grįžtam prie to paties, kaip visą laiką. Tikroji ta kūryba, ji tokia paprasta yra ir vyksta tiesiog milisekundžių šviesos greičiu. Taip. Taip, viskas vyksta čia ir dabar tiesiog, jo. Mm. Tiesiog viena akimirka. Bet tokiu greičiu taip greitai praeina, kad net pats nustembi. Mm. Aišku. Gerai. Ačiū tau labai. Ir dabar atsijungi nuo visų erdvių, nuo visos skaitytos informacijos, kurią tu suradai šiandien. Ir pamažu grįžti į čia ir dabar, į savo kūną, į čia, iš kur aš su tavim kalbu. Grįžti atgal į savo erdvę, į savo namus, į tą vietą, kur tu esi. Atsijungi, disconnecti, 3, disconnecti, 2, išsivalai visą savo aurą, sustiprini, užlydė visas skyles, užsidėti didžiulis apsaugas, grįžti atgal į savo kūną, 1, disconnectini, atmerkikis. Oh. Labai labai ramiai, neskubėk, net nesikelk dar kokios, tiesiog atsidenk akis ir labai labai ramiai pabandyk pajudinti savo visas kūną, rankas, kojas, palauk, kol tikrai grįši visas į save. Čia toks momentas būna, kad kartais atrodo jau esi, bet dar nesi. Atrodo, viskas funkcionuoja. Gerai.